Brother, never wear again, man. O dabar atrodo, kad pavargai. Na, pirmoji dalis, nors neilga šimta, ten 40 km, bet tai buvo vienas ilgiausių mano greičių ruožų. Pojūdžio pasme. Ir iš esmės pradžia tai buvo labai gera, nes startavę per 20, mes turbūt per pirmą pusvalandį apsilenkėm gal 7 automobilių. Tai toks labai neblogai vis buvo. Paskui nutiko taip, kad... Kasgi čia pas mus buvo? Ai, fešfešė lūžo pusėšis. Lūžo pas mus šis pasiėmė priekinės stabdžius. Ir pabaigą greičio ložą važiavom be stabdžių ir tik tai galų varom automobilių. Tai buvo beklimta keletą kartų. Žodžiu, praradom tikrai daug laiko. Nu, techninis tas maldumas, kuris persekėjamos. Neutralizacijoje buvo technikai, tai galima pagal taisyklės. Sutvarkė automobilį ir dabar 244 km veros, tai jie buvo, visiškas eliksyras širdžiai, Kordobos regionas yra pasaulio ralio čempionato etapą turi. Vieną kartą metus ir dabar tas ganyklas mus įleido, tai širdys džiaugiasi labai, labai gerai. Aišku, mes šiandien gero rezultato nebūtų krizė, dėl to, kad pirmoji dalis mūsų nebežėmė. Iš esmės, tai dabar nuotaika nebloga. Pakeliavę tik apie 1000 km šiandien, tai jaučiamės padėvėti truputėlį. Benediktai, ar tas faktas, jog rytoj laukia paskutinė šių metų Dakaro maratono diena, keičia kažkiek nuotaiką ir nusiteikimą? Kaip norės greičiau sukrauti žirgus į laivą, į Lietuvą ir patiem grįžti namo. Turim ką veikti. Turim pasidaryti daug namų darbų įvairiausių. Tai jo, dar greičiau dabar namo norės.